2017 m. lapkričio 29 d. Lazdijuose vyko Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio tarybos 1949 vasario 16 d. deklaracijos signataro Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio ginkluotųjų pajėgų vado brigados generolo Adolfo Ramanausko Vanago 60-ųjų žūties metinių minėjimas. Iškilmės prasidėjo šventomis mišiomis Lazdijų Šventos Onos bažnyčioje, kurias atnašavo ir pamokslą pasakė arkivyskupas Sigitas Tamkevičius. Partizaninis judėjimas buvo užgniauštas. Dauguma partizanų nelygiose kovose žuvo, kiti iškeliavo į kalėjimus ir lagerius. Slapstydamasis parašė atsiminimų knygą Daugel krito sūnų. Šitą knygą vertėtų perskaityti kiekvienam lietuviu, ypač jaunimui, kur galima pamatyti, va, kokie buvo mūsų Lietuvos vyrai, tame tarpe ir nemažai moterų. Pamaldoms baigiantis buvo sugiedotas Lietuvos himnas. Po šventų mišių minėjimo dalyviai išsirikiavo Lazdijų miesto Adolfo Ramanausko Vanago aikštėje, kurioje vyko Lietuvos partizanų vado generolo Adolfo Ramanausko Vanago pagerbimas. Jo garbiai pastatytą paminklą, kurį garbingai kovo 11 dieną iškilmingai atidengėme. Taip pat yra kol kas dar tušti vėliavų stiebai, kurie yra dėka inicijuotos Lazdijų krašto žmonių pilietinės akcijos.
už visus žuvusius Lietuvos partizanus. Brangieji, aš nemiriau, manęs jie nesušaudė, aš su jumis šiandieną čia esu. Mane jie pjaustė, spardė, spjaudė, neįveikė, aš gyvas po kankinimų baisių. Jie mirtinai manęs nenukankino, neišnarstė, aš gyvas tarp gyvųjų gyvenu. Aš iš kapų be kauburėlių, iš tos duobės be karsto. Iš tų sušaudytų dainų, bet nenušautas ateinu. Žinau, ir šiemet vėl ruduo medžius nuauksins, šalna negailestingai išbarstys lapus visus. Žinok, aš su tavim, dukrelė mano auksė, su Lietuva pakilusiai į saulę aš esu.